Labas draugai, labas visiems. Kas pas mus čia? Taip, labas Laimonai, pirmas. Laura, ačiū už pliusiuką. Gerai, gut, gut. Reiškia, viskas ok, mane matot, girdit. Patikrinam, kiek čia pirmadienį yra, kurie nepasiduoda, kurie juda prieki, kurie savo greičiu, svarbiausia savo greičiu, visgi eina link tikslo. Taigi, ačiū už jūsų pliusus. Aš dabar tik dabar žiūriu, kokia čia tema pas mus šiandien. Pas mus šiandien taip, žinote, kad liko nedaug tų laidų. Po to, manau, kad viskas ne šiaip savo. Bus įdomu, metai, manau, bus įdomus. Taigi, pas mus šiandien laida, kuri vadinasi Savijugda, asmenybės mastas ir ezoterika. Ir iš karto pradėsiu, nes lygiai 9 turiu pamoką, todėl negalėsiu uždelst. Ir labai geras klausimas, kurį mane turbūt, nežinau, retai gal uždavė koks nors žmogus, bet gal yra man tokį klausimą suformavę. Labas, labas visiems, taip junkitės, neskubėsiu iš tikrųjų. Gal taip padarom. Kol jungiasi, visi vis tik tai, ne, kad nepradėt, kaip jums sekasi? Kaip jums sekasi į 100%? 100% yra toks gyvenimas, kurį jūs svajot gyventi. Ne tikslas, ne svajonė, bet toks, o jūs norėtumėt, kad spėtumėt tiek darbų, išsimiegotumėt, kiek norėtumėt, išsilsėtumėt, galbūt valgytumėt tą skanų maistą, pabendrautume, komunikuotume taip, kaip jūs norėjote, pokalbį su kolegom, darbuotojais, šeima ir taip toliau, būtų pavykęs taip, kaip jūs įsivaizduojate. Ne svajonė, o realybė. Vat, tarkim, vat šiandien diena, kaip praėjo jums? Vat, tai vat 100% tai yra tai, kaip jūs įsivaizduojate ir žinot, kad tai galima padaryti. Galima. Kiek procentų jums pavyko nugyventi? Nu, tarkim, pirmadienį. Parašykite. Žinot, 100% supratot, ne, 100% yra taip, kaip jūs įsivaizduojat, galėtų tikrai būti tobulai, bet su dabar. Ne svajonė, o vat realiai, tarkim, nepramegot, geros nuotaikos atsikelt, pavalgyt skaniai, pataikyt su maistu, ne, nes ne visada pataikom, pabendrauti, nes su ko nesusipykti, gal užmėgs gerą su kokiu klientu, ten, tarkim, ne, ryšį ir taip toliau, taip toliau. Nes matavimas savęs irgi svarbus, bet tik tai vėlgi tiem žmonėm, kurie nori augti ir progresuoti. Gerai, super, rašykit. Jėga, gerai. Jo, kai kurie galbūt savikritiški, kiti kaip tik save labai myli ir taip toliau. Aha, supratau, kažkas iš verslo BC. Super. Mes po truputuką, aš tą stebiu, žiūriu ir visada mastu apie tai, kaip aš galiu jums padėti tą procentą pakelti. Kaip aš galiu privesti jūsų prie to. O, šiandien žinau, ką aš jums siūlysiu. Žinau, kad aš šiandien jums nieko nesiūlysiu. Nu, dar dovanosiu, ką dar neatėjo į galvą. Bet noriu, kad komanda mano įdėtų, nuo ko pradėti, .lt. Įdėkite tą nuorodą, nes daugeliu klausimas iškyla. O ką pradėti, kaip pradėti, ką daryti? Be abejo, aš taip galvojau, kiek visko yra, sukurta daug labai nuostabių iš tikrųjų produktų ir žinių ir sekos tam tikros, todėl įdėkite komandą, nuo ko pradėti, tai yra visiems tiem. Toliau, nebūtinai gi mane reikia klausyti ir mokintis, bet tiesiog iš manęs galima mokintis ir iš tos koncepcijos. Ir irgi galite ieškoti kitą meistrą, kitą guru, kitą mokytojo, trenerių, kuris taip pat adekvačiai mokino kaip aš. Todėl, Virginijau, įdėk nuorodą, nuo ko pradėti. Taip. Okay. Gerai, tu įdės. Taip, procentukus pažiūrim, aš patikrinsiu, tai pažiūrėsiu, koks vidurkis ir man visada tai padeda šiek tiek pakoreguoti, sukurti naujų mokymų. Antras klausimas, iš kur jūs? Noriu dar kartą, nes šiandien pirmadienis, matau jūsų nedaug, net mes 100 nepasiekėm, bet visiems vis tiek ačiū, ištikimiems. Parašykite, iš kur jūs. Man tai irgi svarbu žinoti, kur jūs gyvenat, miestas, šalis. Ok, ačiū už jūsų laikus be abejo, nepamirškit dėti, nepamirškit pasidalinti. Puiku, rašykite, iš kur, ir aš tada po truputuką perėsiu prie temos. Taip, įstegolimų linkėjimai, super. Taip, Kaunas, Klaipėda.
Simnas Gargždai, Panevėžys, Radviliškis, Norvegija, Anglija, nu, UK, Didžioji Britanija, turbūt reikia sakyti, ne? Kaunas, Švedija, Kaunas, Norvegija. Rašykit miestą. Pasakysiu, kodėl aš tai darau, kars nuo karto. Tam, kad, nu, suprantat, pavyzdžiui, aš manau ir jūs, ir aš, nu, aš norėčiau, kad mano aplinka būtų tokia kaip jūs. Kurie mastų panašiai ir taip toliau. Nu, kalba tą pačią kalbą, ne? Turi tikslų, siekių. Nu, vienam sekasi geriau, kitam ten prašiau. Nu, mesgi nesimatuojam, ne? Matuojam tik tai tam, kad pamatuot savo asmeninį progresą. Ir todėl man, o net iš Egipto yra smagu, Kaunas, Airija, Belfastas, tai Mažeikiai, super. Ir kodėl aš prašau kartais tai padaryti? Nu, įsivaizduokite, jūs sėdite ir sakot, nu, nieko nėra aplinkui manęs, man reikia tokį bendravimą, aš noriu su kažko daryti, galbūt verslą, kažkokias idėjas, pasidalinti, gal pamokinti, gal išmokti. Yra tik onlainas. Ir tam onlainė, nu, aš bendrauju, bet gal trūksta. Ir kai jūs čia pamatote tokius pačius kaip jūs, kurie domisi savydo, kurie vat, irgi taip pat masto, ir jūs parašot, pavyzdžiui, Mažeikiai, nu, tai rašykite, kas iš Mažeikių, ten, pavyzdžiui, Vydą matau. Vyda, labas, ką darai, sutinkam kavos. Nebūtina, kad pas jūs turi būti dabar užsimerkti 100% draugystė, arba būtinai turi kažkas pavykti. Gali netikti daug visokių dalykų. Tam psichotipas, ne, vieno požiūris, tikslai gali, bet nepabandyti, nu, jokingagi, ne, turiu tas susijungimas, ypač dabar, nu, yra smagus. Todėl, kad, nu, lietuviai tikrai įsibarstė po visą pasaulį ir matote, kad, vat, kiek šalių, kiek miestų, taigi, kodėl nesusiburti? Aš iš tikrųjų manau, kad, net nemanau, esu tikras, kad kartu aukti lengviau. Tikrai daug lengviau kartu aukti. Todėl reikia jungtis. Jungtis, bendrauti, komunikuoti. Gerai, ačiū visiems. O, toliau dar yra Vilniaus rajonas, Panevėžys, Biržai, Norvegija, Kaunas, Bergenas, Gabrielė, labas. Stokholmas, Kiolnas, Tübingen, Kaunas, Marijampolė, Šiauliai, Dublinas, Marijampolė. Super. Super. Taigi, kas nori bendrauti, kas nori komunikuoti, niekada ne... Aš žinau, kokiu būna tarakonų ir baimio. Tai ką aš pasakysiu, tai aš gal va, to, kažkoks va toks, kitoks, nesvarbu. Jau vis tik tai arčiau bus prie tikslo eiti, jeigu yra šone tokie patys kaip jūs, kurie galbūt tik pirmą žingsnį žengia. Ir todėl būtent aš noriu va šiandien, kad jūs peržiūrėtume tą puslapį mano, kur aš sukūriau tą tokį, žinot, aš galiu žmogų davesti. Aš 100% galiu bet kokį žmogų davesti iki jo svajonės, iki jo tikslo. Dabar kiek tai užtruks, nu, aš manau, kad 4 metų užtenka bet ką pasiekti. Bet ką. Nu, jau tiesiog aš šneku apie tai, kad, nu, tikrai ne vidutinį gyvenimą gyventi. Nu, jau gerai gyventi. Nu, nėra tokių. Šiaip aš savo duodu metus visada. Metus suprasti apie tai, ką darai, viską išanalizuoti ir suprasti, kokiu greičiu tu auksi. Bet aš kalbu apie tokį, nu, tarkim, sakykime, uždarbį, suvokimą, automatizavimą, kažkokios sistemos, darbų, karjerą, nesvarbu, kas tai yra, 4 metų, tu esi topas, tu esi topė, tu esi kiečiausias darbuotojas, tu geriausias ten savo sferoj tampi, arba jeigu tai versas, tai tu žinai viskas, pas tave išsuktas jisai, sutvarkytas, padarytas ir jisai to funkcionuoja. Tu paskui toliau žiūri, ar tu nori jį dar plėsti, ar tu, tarkim, ten galbūt keiti krypti. Tai aš žinau, kaip tai padaryti, todėl taip, toliau rašo, super. Kaunas, Vilnius, Šiauliai, Šiaurės Norvegija, super. Labai gerai, matot, kiek žmonių, super. Taigi, todėl aš irgi tai sukūriau, nes, nu, žmogus dažnai, nu, ir aš taip pat klausiu, aš irgi noriu tokio aiškumo, žinot, vat, ką man reikia daryti, kad nuėjai ten, ja? Arba ką man reikia daryti, mes norim. Norim tą aiškiai suvokti. Ir todėl mes atsidūrėm tokiam dalykai įdomiam, nu, čia jau prie tiemos einu, savygda, asmenybės mastas. Pasakysiu, kodėl reikia progresuoti. Jūs tiesiog suprasite, kad tai neišvengiama. Pabandysiu tai papasakoti. Man kaip nekeista, nu gal kokį dabar 3rd kartą uždavė man šitą klausimą, man to dabar tiemą parašė. Tai, nu, žiūrėkit, 3rd kartą gyvenime. Kodėl reikia aukti? Tai arba kiti mano, kad nereikia aukti ir neužduotas savo tokio klausimo, arba iš tikrųjų visiems taip akivaizdu, kad reikia aukti, progresuoti, kad, nu, iš tikrųjų, jeigu tu nori kažkur nueiti, reikia eiti. Bet aš pasakysiu tokį, gal pradėsiu nuo kito galo. Dažnai žmonės nesupranta kitokio dalyko. Kodėl aš negaliu pats viską padaryti? Susiduria su to dažnai. Nu, tarkim, kam? Ką man samdyti kažką? Ką man kažką čia klausyti? Ką man neduok dėvė dar pinigus mokėti už tai? Viskas teisingai, jūs galite padaryti viską patys.
Bet ar tada kam yra tas mokytojas, žinios, ne, kažkokie tai vat, kelias kažkoks, kažkokios technikos, ne, kažkokie būdai, metodai, ne, vat, kam to reikia, kam? Greičiu. Greičiu. Iš esmės tai greičiu. Aš galiu pritemti prie tokio, kad jūs padarysite ten tūkstančius, tūkstančius laidų mažiau. Nu, tai faktas. Ja, faktas. Bet kitas gal nori daryti, nes nu, būna žmonės išprotėjęs, sako, ne, aš noriu viską patirti savo. Nu, jis nori proceso, jis nenori rezultato, jis nori proceso. Tu daryti, kovoti, per, nu, jam tai yra tikslas tampa. Kas, nu, niekur neveda dažniausia, arba veda tai, ant tiek lietai, kad niekur nenueina žmogus. Nes, nu, gyvenimą mes turim, ne 500 metų, ne, ne 1000, o turim, kokį turim. Todėl, ką daro tas meistras, kaip čia pavadino mane, ir vat, ką daro tas žmogus, kuris nuėjo tą kelią, sakėjame, kurio paskirtys misija, nu, mokin žmonės, kuris moka tai daryti, jis sutrumpina jūsų kelią. Aš kažkada bandžiau, nu, taip maždaug skaičiuoti, nesigavo labai didelis, nu, kaip didelis. Aš manau, maždaug kokis nuo 5-7 kartų sutrumpėjusių kelias, nu, į tą sėkmę, sakykime, į tą tikslą. Maždaug, ne 100 kartų. Ne taip, kad jūs susipažįsit su kažko, ne, nežinau, su kokiu nors, ką jūs įsivaizduojat pat didžiausias ten gūrų pasaulyje, ir jūs ten per metus viską suvokėt apie save, apie savo prigimtį, apie savo ten jo, gebėjimus, talentus, ir iškart realizuojat. Ne, taip nebus. Mano patirtis leidžia tai sakyti, kad taip nebus. Bet vis tik tai 5 tegul kartus greičiau nueiti, nu, išvengti ten tūkstančius klaidų, nedaryti tų klaidų, nes pristažiu, klaidas tas padariu aš. Tai kam daryti kitiems? Nu, nėra prasmės, čia kaip tėvai vaikams. Jo, tai taip pat yra duoti tam, kad, nu, šiek tiek išvengti, bet ten iki nepamiršti tokio dalyko, kad tėvai turi būti mokytojai, jie turi mokėti mokinti. Bet dažniausiai, nu, tėvai turi kitokią paskirtį, atiduoda vaikus, tarkim, jo, į mokymo įstaigos. Nu, ne faktas, kad ten moka mokinti, bet faktas, kad, nu, tiesiog tai yra geresnė įstaiga, nu, ir turi sistemą tam tikrą, kad nuvesti ir išmokinti. Todėl ta tiema savygdos, to pažiūrėsiu, a, okei, okay. Tikiuosi klausot, jums tikiuosi įdomi tiema, nu, tokia vienai laisva šiandien. Ir nes savygdai tokia, nu, pats jo suvokimas, pats tas progreso suvokimas, matas jo, kaip pamatuoti, yra labai sudėtinga, nes kiekvienas matuoja kitaip. Aš be abejo mėgstu tų daug gairių, daug, ne gairių, o daug breunų, daug tokių faktorių, ir man, pavyzdžiui, progresas tik daugiau pinigų, man nėra progresas. Progresas geresni santykiai nėra, aš vis tik tai noriu tą vat, visą visumą. Todėl mano progresas visada mane praktiškai netenkina, nes, nu, labai sunku subalansuoti. Kad reiškia ir laikas, ir ten projektai, ir aš, ir aplinka, ir taip toliau, taip toliau. Nu, kad viskas, sakykime, progresuotų. Nu, ką supratau, kad negali viskas progresuoti vienu metu, tiesiog tai yra kažkaip neįmanoma, mes matyti neturim tiek energijos. Progresuoja kažkokie tam tikri dalykai, tu paskui patempi odegas, nu ir taip toliau augi. Bet aš vis tik tai už tai, kad tai augt lietai, bet užtikrantai. Tik lietai tai palyginant su tom, jeigu dabar, tarkim, būčiau vienas, daryčiau tik tai, ką aš noriu, ir taip toliau. Tai tada be abejo, aš greičiau progresuočiau, bet tik tai vienoje sferoje. Bet visgi, kodėl būtina progresuoti, tai aš pažiūrėsiu. Mhm. A, supratau. Draugai, sorry, pažadėjau, bet matot, kaip būna. Taigi, užlūžo saitas, todėl, jeigu, nu, tai dabar ką, ką man padaryti, kad žodžiu. Jeigu norite pamatyti tą puslapį iš tikrųjų, galite jums dabar įdės registracijos formą, palikit savo paštą ir mes atsiūsime jums būtent va, tą puslapį, kur yra seka žingsnių, tarkim, nemokami video, paskui norite toliau eit, kokius produktus, kaip nužygiuoti ir paskui iki jau ten maksimumą, iki asmeninio darbo su manimi, jau kaip daugsit, ne, iki tokio lygio. Tai vat, todėl to įdėsiu jums registracijos formą, jeigu kam įdomu pamatyti tos žingsnius, kuriuos taip sukoregavau, padariau, kas dar nematė, galbūt, kad pamatyti, kaip galima augti ir kad viskas jūsų rankose. Taigi, okei. Okay. Nu, vat ar nesirašo, kad jo niekas nepadarys už mus, tai faktas, tai smagu, kad jūs suvokia, tai anksčiau suvoksite to geriau, nes kitiem atrodo, kad mokytojas daro už jūs.
Ne, būtent jis rodo kryptį, jis sako, ką daryti. Niekas nedarys už jūs. Niekas. Ir va tas yra, ir mes turim tą suvokti, manau, todėlime tą mano paralelių metodą. Jo, kad tarkim, jeigu jūs einat bėgimo, nu, mokintis, tarkim, ar važinės dviračio, ar dar kažko, pas trenerį, jūs mokat pinigus už pamokas ir jis dar sako, ir dar prakaituojat, krentat ir taip toliau. Bet logiškai mąstant, jeigu taip nėra, tai turėtumėt gulėti ant sofos ir treneris kažkaip ten kažką padaro su jumis ir jūs išmoksat. Vat man keista, kodėl žmonės kai kur nepritaiko, vienoje vietoje pritaiko tai, o kitur ne. Jie eina į kokias nors ten sporto šaką, jie moka pinigus, ten jie prakaituoja, ten gauna traumas ir viskas tokiai pas jos. Eina vairuotojo pažymėjimą laikyti, jie ten moka pinigus, jos ten užstroja, dar nedaleidžia iki egzaminų, sako, tu ką, ašgi tau babkes daviau. Pinigus, o tu čia man aiškini. Bet kai kur, pavyzdžiui, čia dėl mūsų neišprasimo. Nežinau, kodėl taip suformuota. Ar tai sistema taip naudoja mus, kad mes negautume tiesiogitų žmonių žinių, kad mes eitume per visus tam mėsmalėto sistemos, eitume, kentėtume 45 metų, ten suprastume, kad o, gal man reikia progresuoti, aug, gal aš neaugau. Tik bet ką tu darai tiek metų? To, kad viskas nepadaryta naudai žmogui. Nes iš esmės, kaip asmenybė, mumis nesirūpina. Yra sistema, jinai negali rūpintis mumis. Jinai sukurta, puikiai yra, gerai, tikrai niekas iš jūsų nenorėtų gyventi Afrikoje, kur nors tarp kokių liūtų ar ten, tu nežinau, kokių genčių, ne, norėtų čia gyventi. Tai yra sistema, ačiū. Bet nieko nėra tobulo. Ir todėl man keista kartais būna, kai gaunu kokią negatyvę atsiliepimus, kai man pasako, va, aš galvojau, kad čia pasimokinsiu pas tavęs ir man nepadėjo. O tu darai viską, ką aš sakiau, niekada nebūna, kad taip. Tai Dievo tarnai stačiu, kad aiškiai labai parašė. Taip, būtent. Bet koks treneris, sporto ir taip toliau. O, gerai, super. Ai, puslapis, bet jis turbūt bus registracijos forma, ne? Mhm. Na jo. Tai gerai, sutvarkė tik taip, kaip padarė, nežinau kodėl. Tai jeigu norite, palikite jo kontaktus, mes atsiųsime tą puslapį jums ir jūs pamatysite, kokią seką. Tarp kitko, čia jums irgi... Irgi pamastymui, aš pirmoji pamokoju iš mokyklos, o ne iš mokyklos, mes dabar pakeitėm vėl konceptą, žinokit, dabar šiais metais tokio sukursim, bus stiprų. Mes dabar pakeitėm, reiškia, dabar iš mokykla.lt, tai yra centras, tai yra va ta iš mokykla, kurioje yra žinios, kurių nėra mokykloje, tai yra na, vietoje mokyklos net pasakė. Ir čia yra dabar trys kursai, tai yra emocijų ABC, tai yra emocijų, psichologija, energetika, kaip įvaldyti. 3 mėnesių kursai. Santykių ABC. Tai yra viskas, kas susijęs su santykiai, su sąryšiu, su ryšiu su kitais žmonėmis. Tai yra išorė ta. Ir verslas ABC. Tai yra karjera, pinigai, finansai, investicijos, verslas. 3 banginukai tokie. 3 banginukai, kurie kiekvienam reikia būti, nu, sakykime, jos įvaldyti tobulai. Patiems banginukais tais, ne, patiems, vat aš, finansinis banginis, santykių, viską suprantu, super sutariu, ir dar energetinis banginis, ne, kur turi daug energijos, vas, tvarkausi. Tai va dabar pas mus taip formuojasi, kad iš tikrųjų prieš, vat, kaip dariau ir kaip tą pavadinimą, meditavau, iš mokykla pavadinau, aš jau žinojau, kad tai bus centras, bet nebuvo dar to turinio, nebuvo jūsų atsiliepimų, jūsų kritikos, jūsų visos energijos atgal, kad aš suprašiu, ko reikia jums kurti, ko trūksta žmonijai. Nes aš einu tai savo keliu, nu man liktai atrodo, reikia vienokių dalykų, ne, kitiem kitokių, tai vat va šito. Ir aš supratau, kad vat čia yra tik 3 banginiai. Manau, kad bus daugiau tų banginių, nes nu kaip kitaip reikia progresuoti augti, bet dabar vat pas mus bus viskas iš mokykla ir joje bus emocijų ABC, santykių ABC, verslas ABC. Kol kas taip. Nu, taip formuojasi, keičiasi. Taigi, grįžtu prie nuo ko pradėti. Nuo ko pradėti jums bus taip pat labai geras pavyzdys, kokio mokytojo, gūrų ir taip toliau reikia ieškoti. Aš manau, kad va, ten, ką sudėliojau, ten yra konkretus kelias. Man labai nepatinka padrikai, kur, nu, aš mokinu pardavimu, o visur kitur aš idiotas. Nu, man taip, žinot, nu, arba aš ten santykių profas, bet kitur aš ten skurstų, varstų, padokit man. Taip toliau. Mes dabar į Panevėžį važiavom, pavyzdžiui. Buvo labai faina auditorija. Faina tom, kad buvo gal tik 15% mane pažinoja, tai aš visada džiaugiuosi dėl to, nes dažniausiai atvažiuoju ir ten pusė visada būna mažiausia pažįsta mane. Ir man patiko tai, kad faini žmonės, faini lektoriai, bet aš net neėmė mokesčių. Man klausė, kiek tu nori? Sako, nieko, aš tai bus dovana. Todėl ir mes dar nuvažiavom ir dar
davėm ten ir trumpą numerį, ir kad atsiųstų paštus, ir mes atsiųsim dar jiems mokymus, ir laiškų seką, ir taip toliau, taip toliau. Įdomu, man dabar statistika, buvo 300 žmonių, įdomu, vat, kiek netingėjo bent jau atsiųsti savo elektroninį paštą, kiek jie nori tikrai gerų santykių, ten buvo tokia santykių konferencija, tokia daug lektorių įvairių, fainų, tai vat toks, tai dėl vat įdomu, vat, kiek jų nori, tai vat iš tų, kas nori, tai yra dar galimybė, nes jie netingėjo ištraukti telefoną, suvesti 4 trumpą numerį ir parašyti savo paštą. Ta padaryti tam, kad aš atsiųšėjau jums mokymus, suprantat, tai yra... Kartais pagalvoju, kiek žmonės mažai padaro dėl savęs, tai aš nežinau, labai keista. Kas su mumis negerai, ne? Kaip reikia keisti. Taigi. Taks. Ok. Žinčia, čia kažkas... A, va, Simas, kaip suvaldyti energetinius moters blokus vyrui? Mhm. Nu, aišku, labai toks susijęs visiškai su ezoterika, neklausimas, bet jisai labai platus, aš nežinau, kaip jūs sufokusuoti. Kaip jūs sufokusuoti ir kiek jį išplėsti. Nu, aišku, Simui, atsakyčiau Simui, pavyzdžiui, taip, ačiū jūsų laikus ir nesigailėkit pasidalinti. Žinote, kad viskas paskui ten. Atsiperka, už gerus darbus, nu, už blogus irgi, už visus. Energetiniai blokai, gerai paaiškinsiu. Nenoriu, kad suprastumėt kaip vienintelė tiesa, bet iš esmės, nu, moteris turi daugiau energijos, jinai stipresnė emociškai, jos psichika lankstesnė, tokia jau prigimtis. Kodėl? Nes jinai fiziškai silpnesnė. Fiziškai tai nebūtinai tas kūnas, nes yra moterių, kurios stipresnės fiziškai, ne už vyrą, bet fizika, ta materialumas vis daugiau reiškiamas. Ir todėl mūsų statistika, vyrai stipresni fiziškai, tai yra ir materialiam pasaulyje, tai yra lengviau uždirbti pinigus, lengviau užsikavoti vietą pasaulyje, lengviau išgyventi ir taip toliau, negu moteriai. Moteris išgyvena lengviau, nes jinai prisitaiko. Ir jai duoda nu, kitokie dalykai. Tai vat energija, tai yra, jinai galingesnė, reiškia, nu, kas galingesnis, tas valdo kitą. Nu, logiškai. Ir nėra jokios čia mistikos, jeigu jūs paimsit mažą silpną materytę ir būsit super ten, stiprus vyras, nieko nepadarysiu jumenais jinai. Bet dėja, jūs jie nebūsite, nes negausite tos energijos, nes vyrų reikia tos energijos, kurie nu, suteikia moteris. Dabar tada, jeigu taip yra, kad, sakykime, moteris elektra, o vyras drėlė, jo, ar ten mikseris, tai dabar klausimas, kaip jinai gali blokuoti ir kaip jinai, nu, kaip, nu, neduoti energijos. Bet tas labai sudėtinga, kaip neduoti, ką man būtų negraži, ar ten nesišypsuoti, ar pykti, ar ką, nu, žinot, kitiem, kad pyksta, jie duoda energijos, nes tai irgi energija. Ir todėl čia Simas šiek tiek toliau taip žiūri, jis kalba apie tai, kad nu, žmona nebūtų tas filtras. Aš duodu tos instrumentus, tokius yra testas, žmonės filtrai, kaip juos atsijoti, kaip juos suprasti, kaip juos pamatyti, kaip jums gali trukdyti jūsų aplinką uždirbti pinigus, kaip jūsų kolegos, kurie nori mažai, konkrečiai, logiškai, paprastai, aš paaiškinu, jūs negalėsit pasiginčiuti, nes tai yra nu, antikiai vaizdukiai, jodo baltą, nežinau, ten dar kažkas. Ir va čia kalba yra eina apie tai, kad nu, vat, ar neblokuoja moteris vyro uždirbti daugiau, būti sėkmingesniu. Galimas variantas. Ir čia reikia nesuvaldyti energetinius moters blokus, nes nu, nėra, kaip jau bloką uždeda, sakykime, tai ganosi vyras toks nu, jau auka, o moteris jau tokia agresorė. Ne, ne mes kiekvienas gyvenam savo gyvenimą. Bet moteris vat, tą energiją valdo, o vyras, nu, sakykime, tą materiją. Ir jeigu moteris negali priimti kažko, priimti, ne, tarkim, jinai nusprendžia, kad jinai nu, maža, mažai verta, yra, ten nežinau, nedidelė, nu, sakykime, kaip asmenybė, jinai ne, jie nereikia tiek daug, reikia gyventi kukliai, reikia taupyti, neįsišokti, neįsimaivyti, tai jinai blokuoja, nu, čia mes taip supaprastiname, blokuoja vyrą, tai yra nesugebėdami priimti iš jo to, ką jis gali duoti. Ir vyras nebus turtingas niekada. Nu, tai galima protų paaiškinti, bet aš einu taip per energiją, ne? Jinai tiesiog uždaro, bet čia toks tas visas, kaip ten viskas keičiasi. Nepaišysiu dabar, bet ten labai viskas nesudėtinga. Ir jinai nepriema. Kai jinai nepriema, vyrui ir uždeda bloką. Ir jis negali pasirašyti sutartis, kontraktų, dar kažko, nu, siekti kažko tai daugiau. Nes jam nebus kur atiduoti, nes pačiam vyrui kaip tokiam, nu, nereikia nieko, neteina. Ir jau to pastebėjus statistika būna dažna, ne, vyras veda ir viskas gerai. Namai statosi, vaikai gimsta ir taip toliau, ne, nes yra kur atiduoti.
Jeigu vyras vienas, jis tūsina viskas, atiduoda daugelį moterių, klubai naktiniai, ten, tos prostitutės, ten visokios mašinos, daužo, narkotikai, tai jis vis tiek praeina. Jis nesugeba sulaikyti. Nu, čia reikia ilgai aiškinti, aš viską tai mokymuose pasakoju. Ir tai reikia žinoti, nes tada jūs suprantate. Tai nėra bloga moteris, nebloga moteris, yra jos poreikiai, sakykime, jos tas asmenybės mastas arba va, tas jos. Ir tai nėra blokas, jeigu moteriai reikia mažai, o vyrui reikia daug, nu ką daryti. Tai arba dirbti moteriai, keisti save, nebijoti, eiti į parduotuvės, daryti kažką tokio, nu nesvarbu, gelbėti vaikų, šunys, kažką, bet turi minį, kad jinai pradėtų sakyti, man maža, man mažai, aš noriu daugiau, bet ne protų. Nu, kuri moteris per protą nepasakys, kad, nu, tarp, sakyt, ne, aš noriu turtinga būti. Bet visi polgiai, jos ilgėsina, jos polgiai, jos energetika, jos, nežinau, viskas, ką jinai daro, kur jinai eina, kaip jinai leidžia, aš galiu pasakyti, kiek jinai uždirba ir pataikyti labai, labai gerai. Nu, šiais laikais labai lengva apgauti, ta įvaizdžio dalis yra, bet iš esmės pabendravus labai viskas aišku, ką dirbo, kiek uždirbo, ką leidžia, ką vyras veikia jos, taip toliau. Todėl, kad tai yra, nu, sakykime, pasirenka pat žmogus. Todėl vyksta irgi skirybos dažnai. Įvyksta tokie dalykai. Būna atvirštinis dalykas. Būna atvirštinis dalykas, kai vyras net laiko moters, kuri nori labai daug. Būna atviršiai, nebūna tik viena pusė. Dabar, tai dabar ką? Vyras blokuoja. Neblokuoja, jis persitempia, jis stresuoja. Jis nesugeba susitvarkyti. Irgi būna atvirštinė pozicija ir būna irgi skirybos taip pat ir net laiko ir sako, tai kaip, a jinai visko nori, a jai reikia kailinių, reikia briliantų, tai ką jinai tokia, tokia, anokia. O jis sako, nu, aš nežinau, man normalu, sako, nu, tai aš nenoriu lėktuvo, tiesiog tik kailinių ir briliantų. O, nu, va čia yra, todėl aš daugiau galbūt kalbu ne apie tai, nes čia toks iškart prieš ar ten ieško tada tą moterį, kuri ten atitinka, o jinai galbūt girtuoja, sakys, nu viskas, aš verta daugiau 10 kartų ir ką daryti vėl, kaip tai suvaldyti, kaip blokuoti, kaip susitarti. Todėl ir aš kalbu, kad mes neduoti viens kitam tokie patys, mes duoti viens kitą papildyti, tai reiškia pirma priežastys, dėl ko yra vyras moteris kartu. Papildyti, to nereikia iškoti panašaus į save. Antras dalykas, tai svarbiausias, tai yra turėti bendrą vieną tikslą. Ir jeigu bendras vienas tikslas aukti, tai koks tada skirtumas, kas, kiek nori, nes visi auga, progresuoja. Nu vienas vienų greičių, kitas kitų greičių, duoti laisvę, derinimas jis vyksta, vienas biškį kitas sulaiko šiek tiek, kitas kitą patraukia ir taip kartu ir sylyginat per ten 5 metus 10 sylyginat ir visur nueisit į priekį. Tai ir va tai yra šeima ir tai reikia taip ugdyti. Tuos santykius, atlavinti juos, kad jie būtų tokie. Tai nelengva. Nes nu, visi nori būti sėkmingi, gražus, laimingi, turtingi, bet dėja, aš galiu labai greitai pirštų į pulinius pataikyti ir pasakyti, nedarau to, nelavinu, iššūkį nestatau, darbo nekeičiu to, tai kaip tu čia dabar kalbi, kad nori, bet veiksmai tavo nerodo to. Ir va čia pinklės proto. Pasiteisinti taip toliau. Turiu Simai toks atsakymas, nežinau, ar padėjo. Ok. Labas visiems, kad prisijungi vėliau. Ačiū Gabrieliai, Ilonai, Juditai, Kristinai ir kitiems už pasidalinimus. Ačiū Indrei, Regimantui, Kristinai, Mantui ir kitiems už laikus. Ačiū Jums. Taip. Tiesa, nepamirškite, šis mėnesis kovas yra ypatingas. Žinau, kad daugelis iš Jūsų jau bus prisijungs prie mūsų šeimos, prie tų tūkstančių žmonių, kurie dar toliau judės į priekį, judės labai stipriai į priekį. Kovo 12 startuoja Emocijų ABC. Naudokitės geros kainos pasiūlymų, jinai aišku ne 350, o jau 399 ir toliau brangs. Naudokitės, nes tai yra bomba. Tai yra, nu, tiesiog kiekvienam reikia tai praeiti ir tai suprasti, suvokti. Toliau, vyks 26 kovo startas irgi taip pat Santykių ABC. Tai yra santykis plačiaja prasme, santykiai plačiaja prasme. Aišku, pirmiausia, tai yra vyras, moteris, vaikai, motivacija, ten vyro, moteris, nu visokie energetiniai dalykai, bet ir taip pat komunikacijos to išorinių pasaulio, tas ryšys su išoriniu. Jis būtinas, jeigu mes jo tai nesuprantam, jeigu mes nesugebam jo valdyti, kontroliuoti, atpažinti, nu, mes gyvenam pasiseks arba nepasiseks. Labai liūdnai. Man tai labai nepatikdavo, kai reikėdavo tokių dalykų. Ir kovo 26 startuoja Verslas ABC. Tiesa, santykio ABC 349 kaina, versus ABC dabar tik tai 1199. Tai yra 2 mėnesiai teorija, mokymai, 2 mėnesiai jūsų manim asmeniškai internetu sėdės va tai kaip čia, išeina tai eti ir sako, pas mane tokia situacija, pas mane toks versus, sakai, ką daryti. Aš sakysiu, ką daryti. Ir aš pataikysiu, patikėkit. Taigi, tiesiog žinau, kas bus po to, kai aš pasakysiu. Taigi, naudokitės tom. Gerai, žiūrim toliau.
Jo, ačiū komandai idėja, super. Gerai, ačiū. Važiuom toliau. Kokio dar noriu pasakyti dalyką. Šiaip reikia nepamiršti ir turbūt suprasti, kad kiekvienas mes viską darome dėl savęs ir reikia bijoti to egoizmo. Kas tas yra egoizmas ir kodėl jis reikalingas? Pasakysiu. Kaip ateiti per didesnės laimės? Galima neaugant, pas mus tiemą šieną augti, kodėl būtina tai sąlyga, galima neprogresuojant, neaugant kaip asmenybė, būti laimingesniu. Nu kaip? Tipo sėdžiu čia prie to pačio darbo, 15 metų, koks laimingas? Nu nėra tokių žmonių, keista, ne? Ar galima nelavinti savo mityboje, jo, savo kūną, sakykime, jausis geriau, stipriau? Jaučiat, kur linkiu? Keista, su viskas padaryta keista. Atrodo, jeigu tu mažiau dirbi, tai turėtų būti kaip ir palsėjęs daugiau. Jeigu tu daugiau miegi, nu, tarkim, neveiki, tai kaip ir turėtum geriau įsimiegoti, savaitėj gal net visai. Jo, įsimiegoja ir viskas. Neišeina. Ir čia mes prieinam prie to tokio paprasto dalyko, kad viskas, kas gamtoje, iš gamtos aš labai daug ką mokinuosi ir mokinsiuosi ir išmokau, kad viskas, kas ten gyva, iš vis gyva net, juda, nu, auga, progresuoja, auga, žolelė, medis, ten, vaisius, viskas, jis, jeigu jis auga, keičiasi viskas, didėja ten, ne, tai jis tada laimingas, jis tada gyvas. Bet jeigu jis nedaro nieko, nu, sakė, jau nevyksta jokie veiksmai, procesai, tai negyva. Ir vat žmonės, ir ačiū Dievu, kad yra tokia sistema, mokesčiai visokie, ne, viską mokėt reikia, tu net čia negali nejudėti. Negali net nejudėti, ne, ir tu turi judėti, bet jeigu tu nebūtų, jeigu būtų tas salinis toks, ne, kad tau nieko, ir tai ten vis tiek reikia eiti, valgyti, pirkti, kažką daryti, plauti, valyti, vis tiek, tave net remia, bet vis tiek to reikia daryti. Ir ačiū Dievu, kad yra sistema, nes nu, tai žmonės iš vis išmirtų. Rana? Ir todėl čia šitą suvokimą jūs turite per save, persunkti, kai čia pasakyti, jūs turite, nu, jis tai turi ne tai, kad jūs priimti turite, patikėti, naudoti, tai yra neišvenginybė. Man tai yra, nu, tiesiog yra įdėkta. Aš jau spurdu ir nervuojus, jeigu kažkokio nėra progreso. Aš jau darau bet ką, kad tik tai progresuoti aukti, nes aš žinau dėsnius. Aš žinau prigimti. Aš suprantu gamtą. O mes esam gamtos dalys. Ir turiu čia neklausimas, ką jūs manote apie tai. Gamtai neįdomu, ką manote apie ją. Jeigu jūs eisite į mišką, ten bus, nežinau, liūtai, meškos, jis suvalgys, jūs, nu, dažniausiai, ne, tarkim, nesvarbu, kad jis geras žmogus, Dalai Lama gal, ir taip toliau, nes tai yra gamta. Ir va čia žmonės geri kenčia, nes jie mano, kad geri tai yra nedaryti nieko, nes, nu, jeigu tu nori būti geras, turi nedaryti nieko, bet jie kenčia. Ir kenčia dauguma žmonių, kurie atrodo, nu, nieko blogo nepadarė, arba bando išsilaikyti toje vietoje, nenorėti, religinės dogmos, ne, mus įtiginėjo, reiškia, kuklumą žmogų puošė ir taip toliau. Nu, nenorėk daug, bet tie žmonės kenčia, tai yra kažkas ne taip. Ir todėl, nežinau, man, jūs gal turkį rasite kitą savo atsakymą, bet man yra būtina sąlyga progresuoti, aukti, didinti savo mastą, jautiesi laimingas, jautiesi sveikas, turi energijos. Nes būtent vo tokiem žmonėm, kurie daug daro, duoda daug energijos. Labai daug energijos. Ir kas toliau? O kokia to pasiekmė, kaip manot? Kokia to pasiekmė? Atsakykit savo. Aš pasakysiu. Pasiekmė, jūs pakeisit kitų žmonių gyvenimus. Jūs padarysit pasaulį gražesnį. Ne, nu kiti, kas tai gauna jėgą, jie, aišku, sugeba kenkti, bet, nu, aš nemanau, kad jis tokie. Yra tokie, kurie gauna jėgą, bet dažniausiai jėgos jie neturi. O, bet, nu, bet yra visokių ten žmonių, Hitleris koks nors netarkia. Bet principinis dalykas, kai tu, va, toks, tada tu gali įtakoti, tu gali daryti kažką, tu gali keisti, tu gali duoti. Kitaip neįmanoma. Kitaip neįmanoma. Ir ta sąlyga, jeigu jūs visi išpildysit, Bus puiku. Ir vat būtent, vat, kuri dabar, nu, dėja, negaliu parodyti to puslapio, bet jūs galite jį pamatyti. Čia nėra paslaptis, jis paskui veiks. Bet tiesiog vat, šiuo metu. Nes čia viskas spontaniškai, mes nebūnam niekada pasiruošę. Dėl to mano visada komanda ten ir linksminasi, ir pyksta, nes aš nežino, ką aš pasakysiu, ir ką aš jums pasiūlysiu, nes jūs gyvi, aš gyvas.
ir jūs čia esate ir viskas natūraliai vyksta ir taip turi būti. Man labai nepatinka, kad jūs tokie, žinot, mokymai tokie. Nu, nesakau, kad pagal nuotaiką jūs aš dabar turėčiau derintis labai stipriai, bet iš esmės vis tik tai yra gyva. Aš niekada nesiruošiu jokiai paskaitai, jokiam seminarui, neturiu niekada ir aš dažniausiai ruošiuosi ir man neleisiu meluoti mano komandą, važiuodamas į tą paskaitą arba atvažiuodamas kažkur tai Panevėžį. Mes ten darom slaidus, nes man nereikia nieko išmokti, ką aš pasakoju. Man nereikia išmokti ten išversto teksto kito kokio guru ir papasakoti jo taip toliau. Ne, nes tai yra mano gyvenimas, tai visų mūsų gyvenimas toks, realus. Ir tai yra svarbu ir tarp kitko sugudrausit. Norit, padėsiu jums sugudrauti. Kai jūs pamatysite tą, nuo ko pradėti, jūs pamatysite, nuo ko reikia pradėti, o ten yra sąžiningai. Tarkim, pradžiai pažiūrėk nemokamus video mano. Jų yra daug. Pažiūrėk, paskui įsigyk kažką lengvai, paskui gau kailė laiškų seriją, ten 12 laiškų, tiesiog aš to du for free, pabandykit, aš jums nieko neįsiūlau, kaip aš jį laidoj. Iš kalbos išeina, pasiūlau, padavanoju, jūs paprašot, susidariam, nesusidariam. Nu, tiesiog viskas tikra, gyva. Jo? Aišku, tik kitos sąlygos, kai jūs sakot, man reikia rezultato, o tada jau griežtai bus. Nes reikia rezultato. Nes čia kaip negali išmokinti žmogų plaukti, jau mečiu jūs, nu, pagal nuotaiką ten. Nori skęsti, nori plaukti. Ir ten yra seka tam tikrų žingsnių. Nuo ko pradėti ir, aiškis, kur eiti. Jeigu jūs to nerandat pas mokytojus ir gūrų, kurį jūs mokinatės, taigi turi būti adekvatu. Turi būti tas kelias. Ne viena iš kažkas iš ten išimta, išmokti ir mokina. Ne, ne. Žmogus turi suprasti visumą. Tai nelengva. Tam reikia mokintis. Ir kai tu mokinėsi, išmoksi, supranti, patiri, 10 tūkstančių kartų to nepavyksta, paskui 10 tūkstančių kartų arba 100 tūkstančių pavyksta, ir tada tu sakai, okei, okay, aš jau galiu, nu, aš jau manau galiu pertyti tą žinią žmogui. Tai ne marketingas, tai ne įvaizdis, tai ne mokėjimas kalbėti, tai ne retorystė, tai yra tikra. Ir va tą seką, jūs pažiūrėsite, kas turi tokią seką? Nu, vat kas turi tokį kelią, jūs gali nuvesti. Jeigu jūs negali tokių kelių jūs nuvesti, jeigu jūs neturi kelio pats, kur gali nuvesti. Nu, nesakysiu nieko blogo, nes nepažįsiu. Tai yra, netyrinėjau kitų žmonių, bet aš labai ilgai pagalvočiau. Todėl man turbūt, jeigu iš tokių didžiausių gūrų, kurie aš rekomenduočiau, tai turbūt Tonis Robinsonas, nes jisai visom sferą mokina, jis yra apie mytybą, yra apie viską, viską. Man dėja neteko pasimokinti, aš perskaitęs vieną knygą jo. Aš suprantu jį, ką jis šneka, aš matęs kokiu gal 50 jo tokių neilgų pasakojimų, bet kiek mano mokinių atskaitė, mokinusi, domėjusi ir aš knygą perskaičiau. Master Money, man atrodo, jo vadinasi. Ir buvau Londone vieną kartą, 4 dienų tą mokymą ten toksai. Ir supratau, kad taip, galingai. Nelabai gal pritaikyta lietuvių, nu, tokiam mentalitetui, sakykime, bet galingai. O ten yra stiprų, nes ten visuma. Visuma. Ten ne pardavimai, ten ne dvasingumas ar meditacijos, ten vat, visuma. Čia vėl aš pritimpinėjau prie to, kad nu va taip aš noriu čia aukti. Aš manau, kad tai yra adekvatu. Aš nenoriu išaukti vienoje sferoje, kitur pas mane ten šluboju, lūžusios kojas. Aš norėčiau vat, visapusiškai. Todėl nežiūrėkite trumpalaikę sėkmę. Nežiūrėkite tai, kad jūs dabar vat, truk plištus ir pinigų, arba ten pameditosite, jums bus gerai, bet nu yragi pasaulis didžiulis, jame reikia viskame ir jūs paskui tik galite išaukti už tai kažkokiame sferoje, kad kitų nebepatemsit. O psichologiškai grįžti žemyn, nusileisti, taip sakykime, nugriūti, subankratuoti, sakykime, ne, žmogui nu, tiesiog labai skaudu. Ir jis laikosi iš visų jėgų už tą vienintelę savo tiesą, įtikė ją, apaugo iliuzijom, fantazijom, sakai liūdnu labai žiūrėti. Taip, okei, mačiau kažkokių klausimų buvo. Mindaugas Jakutis klausė, ką daryti, kai nėra motyvacijos augti? Nu, viskas priklauso nuo tikslų. Pirmas dalykas, ką aš pasakau, tai yra toks prigimtinis dalykas, kurį turėtų visi suvokti. Nu, kaip vaikas, pavyzdžiui, ne? Ką jis daro? Jis nuolatos mokinasi, jis eina bando tyrinėti, jis nesupranta to, nes prigimtis dar neužgniuždyta. Neužgniuždyta tokiam, sėdėk, nešokinėk, nekalbėk, sėdėk tiesiai, sėdėk tą, nu ir taip toliau. Nu, neužgniuždyta dar. Nesakau, kad nereikia to mokinti, nu, tai, nes išauks laukinukas, bet jinai neužgniuždyta ir jisai, ir viską, ką jis daro, jis nuolatos mokinasi. Nuolatos. Daro, bando, grūna, kverkia, tai yra visada nuolatos mokinasi. Tai prigimtis taip pasireiškia. Kažkas sako energijos daug. Nu, ne energijos, nes energijos, motyvacijos tas vadinamas, kurios aš nemėgstu, ne? Nereikia savęs motyvuoti niekada. Ja? Energija, nu ta vat vidinė, tai yra motyvacija, tai yra energija. Ja?
Nieko nenori. Nu, tai nėra energijos. Negaligi. Būt toks energingas, nieko nenori. Nu, nebūna kitaip, ne? Būna nori. Nu, tai akivaizdu, ne? Nu, kitai pavadinu, tai motivacija. Kažkokia vidinė, ne? Savimotivacija, dar kaip nors gudrai. Ir energija atsiranda tada, kada tu kažką darai. Nes viskas, kas yra vyksta visatoje mūsų, subalansuota. Pagal dėsnius, kuriuo aš mokinu, kaip jie veikia mūsų realų gyvenimą, šiuolaikišką, o ne Dievo valia. Nu, ką reiškia? Vat, Dievo valia uždirba milijoną. O, tas varšas, Dievo valia. Nu, ką šiaip, karma. Praeitam gyvenime buvo turbūt blogo. Ne, buvau karalius, turtingas, o dabar varšas. O, kaip gerai. Viskas. Eik vaikam pasakyk, kad tu dėl to negali nupirkti jam dviračio. Ar mopedo, arba apmokėti į... kokie nors ten Yale, Stanford ar dar kur universitetą, nes tu ką, buvai praeito gyvenime karalius, dėl to tu negali jam nieko duoti. Ai, nu jo, jam nereikia, ne piniguose laimė. Jeigu ne piniguose, uždirb miliardą ir padavanok. Tai ne piniguose. Arba turėk miliardą ir važinėk su troleibus. Taigi ne piniguose. Nu, žmonės, nu, tiek nusikalbant, tiek mėginis jau visiškai, pranat, ant tiek, nu visiškai, nesuvokia, kompas jis nebefunkcionuoja. Jeigu paklausi, ką tu čia dabar turi įminį, kai pasakėjai, nes iškis, teigia, Mindaugai, čia ne apie tave. Čia motivacija tai yra, reiškia, kaip atrasti energijos, daryti. Dabar ką daryti? Tas, kas patinka. Ir Mindaugai, kas tau patinka? Slidinė su slidėm. Sakai, nėra motivacijos aukti. Su slidėm taigi važinėjai, jeigu patinka slidinėti. Tengi tu nori dar geriau ir nuo tramplino, ir greičiau pralėkti. Ir ant juodo kalniuko, nu, juodo, kur juoda trasa. Kaip nėra motivacijos aukti. O mašina, pavyzdžiui, dabar Ferrari duotum, kiek jinai lekia, dabar spausim, oi, baisu čia. Nu, yra. Reiškia, yra jinai aukti, kažkur tai jinai yra. Tiesiog reikia tai Mindaugai ir visi kiti įvaldyti, paimti tą ir valdyti savo gyvenimą. Aš mokinu valdyti, suvokti. O ne, nu tai jam fainai, pasirėjau motyvaciją aukti. Man nebuvo motyvacijos aukti. Aš nesupratau, draugai, aš nesupratau, kai man buvo 25, 30. Aš nesupratau, aš norėjau didesnės mašinos, brangesnės mašinos, gražinės moters. Aš norėjau, tas prigimtis neįdavo, bet aš nesupratau, kas tai yra. Ir po to būdavo, aišku, tokios, kur tu tau 30 ir tu nieko nenori. Nu taip, nu da. Tai jau 30, jau siela pradeda mirti, jinai jau viskas, jau žmogus miršta, kūnas dar funkcionuos, dar gal 70 metų, 80, bet tu jau viskas nebegyvas. Prana, bet vat, kažkokiu būdu, vat, kažkaip tai ne, vat, aš 33 pradėjau žiūrėti visokius ten šokos tonėdas, galvoju, ką šia per tas, koks jau šos su bars dar kalba apie šios gyvenimus ar inkarnacijas, galvoju, kažkoks brėdas, kai tu aš to anksčiau, aš niekada negalvojau, kad tokie dalykai egzistuoja. Aš nebūtent, aš skaitydavau, be aišku, visą fantastiką perskaičiau. Ten buvo tokia tarybinė fantastika, savieska, ir ten užsienio, ir Bradbury, nu visus, Edgaras Allan Poe, visus, nes nu man tur kažkas, nu turi būti ten kažkas tokio. Bet aš kažkodėl tai nesusijau tai su, nu tokiu, su dievų religiniu, ne, tai man buvo technologinis pasaulis, tai kažkokie, nu, įsivystė planetos, ten žaliai žmogeliukai, ten kažką kūrė, skraidė ir taip toliau. Nu tiesiog natūralus vystymasis, ne, evoliucinis, kitoks. Todėl aš irgi nežinojau, kad vat reikia progresuoti, kad tai yra gyvenimo sėkmės garantas, sakykim, kad tai yra mūsų duotybė. Aš irgi nesupratau. Bet dabar kaip Mindaugas sakyti ir kitiem, kurie, jūs patikrinkit, jūs pabandykit, nereikia manim tikėti. Jūs sakyti, okei, davai aš taip iš visų jėgų bandysiu aukti. Vat bandysiu progresuoti visose sferose. Yra keturios pagrindinės sferos. Santykiai, realizacija, darbas, pinigai, saviugda, saviugda, aš ar progresuoju, kas minė, ir poilsis beje, kas labai prastai, nu, patikėkit, statistiškai labai žmonės nemoka ilsėtis, visiškai nemoka. O poilsis reikalingas, tap tokia meditacija, tap kitko meditacijos, tai nėra kaip jūs įsivaizduojat, net čia tie gūrų nesupranta, meditacija reiškia mąstyti, apsmastyti, apsvarstyti. Nu, vienumoje, kad neterštų kiti žmonės triukšmai, tau smegenų, tai vat medituoti, mąstyti, o ne tyla. Jokia ten ne tyla, tai yra mąstyti.
Nes minčių spėtis, bet vat, liksiu su savimi, užduoti klausimą, gauti atsakymą, tai yra meditacija. O ne tai, kaip mums įvaizduoja, tylas, jėžių, ten musės skraido galvoj, ne, ne, ne. Nu, tiesiog net nu, reikia reikšmės pažiūrėti žodžių. O ne, kažkoks keistas pasaulis, ne? Tai vat todėl atsakymas, pirma, reikia daryti, tada atsiranda energija, ta motyvacija. Antra, daryti tai, kas patinka, o yra kas patinka. Po truputuką eiti tai į veiklą, į darbą, į karjerą, ne? Į, nežinau, motyvacija yra pas Mindaugą, jeigu nevedęs, pavyzdžiui, jeigu labai graži moteris ten tavo skonio, tai motyvacija atsiranda kažką daryti, ne, ar nieko nenori. Nu, reiškia, nesutikai, nebuvai to vieto, kur graži moteris ten tavo ar taip toliau, arba žmoną turi prisiminkai, susipažinot, ne, jeigu, pavyzdžiui, ir taip toliau. Čia kiekviena liečia. Todėl dažnai mes savo, kaip sako, pudrinau smegenį, žinokit. Viskas yra iš tikrųjų, kai suvoki, visai nesudėtinga. Judita užduoda klausimą, turbūt jinai čia iš mokyklėtė, nes sako, ar galima vienu metu viską mokintis, ar viskas pailiui, ar viskas vienu metu greičiau išmoksite. Nu, iš tikrųjų, iš mokyklą, dabar jau vadinasi emocija ABC, emocija ir psichologijos ABC, tai labai sudėtinga. Jeigu jūs, tai yra pirmai mokymai, jūs niekada neiš nieko nesimokinot, gal skaitė tik romanus ir taip toliau, tada bus sudėtinga, nes ten reikia taikyti, ką aš sakau, tai reikia dirbti su savimi. Laukia bemiegos naktis, laukia energetiniai visokie dalykai ir taip toliau. Jie nekenks jūsų sveikatai, bet jūs tiesiog nu, bus labai stipru. Jeigu, aišku, jūs įsiklausysite ir jūs nežysite taip, ai, nu šitą žinau, šitą girdėjau, ai, čia nesąmonė, nu tai taip, aišku, nieko poveikio nebus. Dabar atsakyti, ar viską kartu, ar pailiu, aš nežinau. Nes nu, kokia jūs, aš nežinau. Aš negaliu pasakyti. Nu, man kažkas būna, aš ilgai mokinuosi, kažkas būna, kad aš, tarkim, ten 5 iškart klausau skirtingus žmonės. Aš skaitau visų dar metu, ten 2-3 knygas skirtingas, tarkim. Ir man tai nesimakaluoja galvoje, ir man. Nu, reikia žiūrėti, kokie jūs esat. Kurkit savo asmeninį metodiką, va, todėl, ką aš mokinu, ir kodėl vadinasi iš mokykla, nes jūs išmokstat pagrindinį dalyką mokintis. Ir išmoksta tai, o, progresuot, keist, aukt patys kaip asmenybės. Vat šitas dalykas. Kad nereikėtų jums vėl pasivginti ir paklausyti, o kaipgi dabar daryti? Man tas visada nepatiko. Aš noriu suprasti. Aš noriu išmokti. Aš noriu mokėti. Aš nenoriu mokintis. Nu, iš tikrųjų, aš nenoriu mokintis. Aš noriu mokėti. Bet kad mokėti, ne, nu, kad mokėti daryti, veikti, suprasti, žinoti, reikia mokintis. Blemba. Nervuoja, nu, aš irgi žmogus. Nu, kaip sakyti, vat, gali iš karto taip, vat kokį tam, įsikeišėjim, žiūrėk, o, nu aš aišku pasirinkčiau tą, ką man tas procesas, yra daug įdomesnių procesų, jo, vaikščio saulėžioje, gerti vyno ant kalno, keliauti, ne, daug yra įvairių dalykų, kurie įdomiau negu mokintis, ką ten. Taip, ok. Taks. O, Arvidas rašo Makaras iš SMK, sakė, pažiūrėjai visus mano video. Puiku, labai padės tada nuo ko pradėti. Jeigu pažiūrėjai visus mano video, nesustok, eik toliau. Jeigu patiko, jeigu padėjo, jeigu išvalė protą, jeigu davė motyvacijos, jėgų, idėjų, nesustokit. Ok. Taks, ok. Man tas čia sako, kad negalėjai pažiūrėti pustrečio tūkstančio yra taip, man tai tu teisus, bet ne visi atidaryti, mes kartais keičiam, kartais uždarom, kartais atidarom, įvairiai yra. Tai manau, kad dabar gal YouTube gal 500 gal yra kokia. Aš nežinau, čia reikia klausti, aš to nestebiu. Taip, ok, Judita dar klausia dar porą minučių. Būna, kad pats savo motyvaciją esi, bet kažkodėl nepadeda. Moteriai būtina, čia labai geras klausimas, labai, motinai būtina būti pačiai savo motyvacija. Aš to pasakau išsamiai. Moteris pati yra motyvacija, pati yra tikslas. Pas vyra tikslas negali būti visai. Nu, žiūrėkit, ar būtų natūralu, kad vyras gražėtųsi savimi. Koks aš gražus, koks aš fainas, koks aš seksualus. Nu, nelabai, ne kažkaip. Taip jis sako, ne, koks namas, koks verslas, tai yra išorėj pas jį motyvacija, jis pas jį. Ir taip pat žmona motyvacija.
Vaikai, tie namai, pas jį išorė motivacija. Pas moterį vidui, jinai priimant, jinai sako, aš graži, mano vaikai fani, mano vyras, nu, sakykime, jinai suvokia savę. Tada pirmiausia, moteris pati savo motivacija. Tada, jeigu pati savo motivacija, jinai sako, aš motyvuosiu nuo savęs, aš gražiai protinga ten su viską, ką tik norite. Jinai auga, progresuoja, jinai ieško, kaip būti dar tokiai. Nu ir va čia yra, ir todėl nu, taip, taip sukurta. Jeigu moteris pradeda gyventi vyriškai, tai yra ieškoti motivacijos išoriai, jinai vyriškėja, vis pabiškia trampa vyru. Tai akivaizdu. Vyras, jeigu jis pradeda motyvacijas kaip į save žiūrėti, plaukučiai, gražutis, taip tau jis ką tampa į moterį. Nu, tai veikia energija. Tai veikia, jeigu pažydinėja dėsnius, pažydinėja prigimtį, tai veikia. Dabar ar blogai gėjai, ar blogai ten ir taip toliau kitos pakraipos. O kas aš toks, kaip sakant, Dievas leidžia, tai ar aš teisiu tikrai, kaip nori. Taigi. Taip. Ačiū, Lina, už atsiliepimus. Aha, Ilona rašo, vat, kad tai geriau klausyti, negu skaityti. Nu, vat, kiekvienam savai. Nerimas rašo. Labas, Evgenijau, vis nerandu to didelio tikslo vedančio į priekį, stipriai. Ar nebus taip, kad sila mirus pas mane? Nu, pirmas dalykas, aš negaliu pasakyti to, nes reikia pačiam išjausti. Bet antras dalykas toks svarbus, kad o kodėl, kas pasakė, kad turi būti didelis tikslas? Kas yra didelis tikslas? Argi blogas pasnerima tikslas šeima, vaikai, verslas, gyvenimas, kelionės, argi tai yra mažai? Nerim ir visi kiti, kas turi ten šeimą, vaikus, namus, verslus, bet sako, mes mažai, mes ten kas, nebilaigeiciai. Bet yra, nėra šimtai milijonų žmonių, kurie turi žiūs daugiau, nėra. Bet yra milijardai žmonių, kurie turi mažiau žiūs. Už mus visus. Už bet kokį čia prašiausiai gyvenantį turi, milijardai žmonių mažiau turi. Gali, turi apribojimus, kad negali, iš tikrųjų negali, kokia Šiaurės Korėja ten, arba Kinija, kokie apribojimai ir taip toliau, nu tiesiog nu, pakankamai ne taip laisvai gyvenam kaip mes. Nu, šiai dabar neįsime kraštinumus, bet iš esmės. Todėl pirmiausia reikia žiūrėti laimę. Laimę. Vidinė energija. Jo? O po to jau žiūrėti, ar tai yra trūkumas, ar atsiranda energijos apie tai pagalvojat, kai tai daro, tai jeigu viskas vyksta, jūs tekat per gyvenimą, jeigu tai viskas funkcionuoja, eina, juda, tai kokia problema? Tai aišku, viskas gerai. Bet negalvokite, kad tai yra laimė, turi didelius tikslus. Negalvokite, kad jūs būsit laimingi, jeigu pas jūs viduje degs ugnis ir noras pakeis pasaulį. Nu, ta plačiaja prasme. Jūs galvojate taip, žmogus laimingesnis, nuolatos kamuojamos tos ugnies, to noro, jam galvojat geriau, negu tam, kuris, nu, tiesiog, o, tu turi, kaip turi, ir gerai yra, ne, aš manau, kad laimingesnis tas. Biblijoje netgi parašyta, nu, kad taip yra. Palaiminti, nu, sakykime, mažai norintis. Taigi, okei. Okay. Arvidai, taip, nesustok, super jėga. Ne, Arvidai, aš neprisiminsiu, gal pamatyčiau, nu, labai daug žmonių, nuo to laiko jau praėjo, aš pravedžiau 300 žmonių, paskui dar buvo. Nu, žodžiu, čia daug visko buvo, tai čia aš jau tikrai sunkiai. Karolina klausia, kaip padaryti tinkamą pasirinkimą, kad netektų gailėtis? Labai prastas metodas, čia jau mano tema, čia jeigu versle ar kažkur darbe, karjeroje ir taip. Kai jūs renkatės kažką, visada turit turėti suvokimą, kad yra dvi pusės. Neturėti, kad vat, jeigu pavyks, tai būsiu laimingas. O jeigu nepavyks, būsiu nelaimingas. Tai jeigu jūs tą priimat visiškai, absoliučiai, tai jūs adekvatus. Jūs matot abi pusės. Ir todėl pasirinkite tai, kur jeigu jums nepavyks ir jums teks gailėtis, tai vis tiek verta. Nu, tarkim, vat, parduosiu mašiną, investuosiu į verslą. O jeigu jis nepavyks? O, dieve, man, ne, negali nepavyks. Nu, nepavyks. Nu, ką, nu, tada, nu, pradėsiu iš naujo. Suprant, nu, vat, čia yra va tas adekvatumas, kur trūksta žmonijai, nes jis gyvena tarp lūkesčių, svajonių, iliuzijų, kažkokių vilčių. Tai yra trukdo ir trukdo. Trukdo labai judėti, nes jūs vylėtės, nusivylėt. Jūs lūkesčius turit, jie nepasiteisina. Ir jūs straumuojat save, kaip pasakysiu, jūsų sąmonė, jūsų kūnas nelaimingas. Ir tada tai įeina į pasąmonę.
Ir tai yra pasąmonė pradeda blokuoti visus, visus iššūkius gyvenimo. Tuo, kad jis nenori, nu, nenori jums leisti patirti skausmą. Bet kai aš suprantu, kad man gali nepavykti, ir aš tai vertinu ne kaip skausmą, kaip galimybę, karčią, nemalonę, bet įvertinu ir vis tiek darau ir tai atsitinka, aš sakau, nu okei, okay, nu taip, norėjau, kad būtų pavykę, bet okei, okay, bet aš žinau, tai aš buvau pasiruošęs tam, tada tu skausmas, jo, nėra tokio lygio, jo, nėra sukeltas. Ir jis nenueina į pasąmonę ir jūs neblokuojat kitų naujai atvirinčių galimybių, bet toliau, jūs kitas galimybės jau esat jau didesni. Nusivizduokite, jeigu ten aš turėjau 50 verslų, tai 51 verslas, kaip manote, kokiu greičiu jis pradės aukti iki ten? Nu, jis tiesiog kosmosu, nes pas mane 50 verslų yra patirtis. Tik 51 man padaryti, va taip, va, nu nėra ką veikti, labai lengva. O jeigu pas jūs antras, arba pirmas, tai va čia yra, bet ar dabar viskas pavyko, kaip aš norėjau? Nu gerai, nu man neteko bankrutuoti. Taip kaip čia įsivaizduoja, ne? Iškios skolos, aš niekada neėjau į darbą biržą, neėmėjau ne vieno euro, vat, iš, nors aš dirbęs tik 5 metus, vat, kad sodra gaudavo atlyginimą, ne? Nu, kad vat, kažkam per visą gyvenimą, per savo 43 metus. Ir taip toliau, nu, daugybė dalykų, neteko vat, tokių dalykų padaryti, išbankruoti, dar kažką taip, išparduoti, pakeis kryptį, viską parduoti, pradėti iš naujo, taip. Aš man tai yra nesėkmė. Nes aš nematoju, bankrotas, ne bankrotas. Nu vis tiek tu darėjai, norėjai, kad būtų vienaip, vyko kitaip. Taip, kad aš turiu lankstumą protą, ar pamatau ir sugebu įsisukti iš padėties, nesubankrotinti ten ir taip toliau, nepatirti kažkokių ten nuostolių, problemų, skolų ir taip toliau. Nu, tai čia jau kitas dalykas. Todėl turit matyti abi pusės. Kitaip yra labai blogai. Labai blogai. Ok. Nu va, palaikymą gauna nerimas iš Kristinas. Taip, nėra mirusi tikrai siela. Nu tai aš tą patį Karolina, taigi aš sakau, ar studijos, ar partnerių, ar kelionės, ar kažkur, suprantate, ar Egiptas, ar Maldyva, ar Turkija, ar Prancūzija. Tai nesvarbu, jeigu tos studijos praeis 4 metai, ar ten 5, ir išeis ir tas profesijos nebereikės, ką tu darysi, ką darysi, ar turi sprendimą? Turiu, nueisiu ne pagal specialybę, nieko tokio, susitaikysiu. Bet tu pačiu, tu iškart suprasi, kad tai gali nu, nepasitvirtinti, tai tu iškart kitaip mąstysi ir rinksi kitokias studijas, kurios, jeigu tu praeisi ir nedirbsi pagal specialybę, vis tiek jūs tau atneš į ateitį naudos. Nugi logiškai. Va čia ir yra, esame bandyti dvi pusės. A mes bandom kai kazino, nu žinot, vat pataikyt, nu pasakyk tą praktuką, tą duris, kur ta sėkmė, rasti talentą. Tai yra toks vaizdas, kad viskas. Nu, rado savo talentą ir tiesiog savaime viską susitvarkė. Arba vat idėja verslo, vat idėja tokia, gal ir nereikės nieko daryti. Visi bėgs, klientai, pro langus lips, pinigus tik moky. Taip. Jo, kas yra kas? 5 žingsnių metodas, okei. Okay. Nu, toks labai keista, kad mes apie ezoteriką taip nedaug kalbėjom, bet nu, iš esmės manau, kad daugeliu, kas prisijungtų čia naujai, galvotų, apie ką jie šneka. Taigi reikia, kam reikia, nu. Man patinka tie, kur kritikuoja, žinot, nesąmonė šneki. Kur? Arvidai, gal ir praleidau klausimą, nematau, man laikas baigės, iš 4 minutės vėluoju. Rūgai, ačiū jums, ačiū, kad buvot. Pasitaisysim, sutvarkysim tą puslapį. Junkitės kovo mėnesį prie mokymų, patikėkit, bus linksma ir bus verta. Patikėkit tikrai. Ir tie pinigai, kas investuosite, atsipirks, nežinau, 100 kartų. Tiesiog jūs negalėsite, jeigu praeisit, jums sakytų dabar, atimsim iš tavęs tas žinias. Jūs sakysit, ne. Tai va, tai vėl gero vakaro, ačiū už tą laiką, kurį buvo, ačiū už klausimus. Nu ir sutiksim. Iki, ačiū.